pradėsim, kas prisijungė. Tai laba diena, labai malonu būti pas jūs Kaune, visus čia taip gausiai susirinkusius pamatyti, pamatyti naujų veidų. Čia suprantu, kad ukrainiečių gal bendruomenės. Iš tikrųjų, pradėsiu nuo to, dėl ko mes pirmiausia atvažiavome, o tu turbūt, jeigu reikės, apie viską pasikalbėsim. Tai departamentas lapkričio 8 dieną paskelbė konkursą paraiškoms ir priimsime paraiškas, kaip visada, iki gruodžio 8 dienos. Atsiminkit, kad paskutinė data ant pašto voko turi būti uždėta ne vėliau, kaip gruodžio 8 dieną. Jeigu ten... Ir žinau, pat vienas buvo atvejis, aš iš karto prie pavyzdžių perėjau. Visaginiečiai nešė į paštą, jums pažadėjo išsiųsti, bet išsiuntė pirmadienį, o jie nunešė penktadienį ar šeštadienį. Ir tavo važyma jau buvo pavėluota. Tokių laukų mes net nebeikėčiau. Pirmasis ženklas mums yra tokia registracija. Taip? Ir kaip visada siunčia vieną egzempliorių paraiškos, užpildytos kompiuterių, pasirašyta vadovo ir tada turi būti juridinio asmens pažymėjimo kopija, nepamirškite pridėti, CV, nurodant kelių metų patirtį apie vykdomus projektus. Mums įdomu, kokius projektus įgyvendinot, kokią turit patirtį, kaip jums sekėsi ir gali būti kiti papildomi dokumentai, rekomendacijos, atsiliepimai. Adresas mūsų yra Raugyklos 25. Toks tikslus adresas yra 102 ir tada parašyti, kad tokiam skyriui. Šiemet turime 3 prioritetus. 6.1, 6.2, 6.3. Jums pagrindinis prioritetas yra 6.1, nes jis skirtas tautinių mažumų kultūrai, skraidžiai visoje Lietuvoje. Ir ten, vat, kaip ir minėjau, yra kultūra tradicija, tada vaikų ir jaunimo pilietiškumo skatinimas. Tai reiškia Lietuvos kaip krašto pažinimas, ypač minint valstybės šimtmetį. Šiemet mes kvietime irgi uždėjom, kad labai laukiam paraiškų skirtų valstybės šimtmečio paminėjimui. Tada kultūros mažumų paveldo ir jų kultūrinės valdžios išsaugojimas, tada tautinių mažumų šeštinės akmedinės mokyklos. Būtų gerai, kad jeigu turi bendruomenės tokias mokyklas, atskirai jums rašytų paraiškas, mes vėlgi atskiriam jų krepšelį tokią atskirą ir ten sudedam tik akmedinės mokyklos, kurias finansuojam, ir romų tautinės mažumos, kadangi turiu tarptautinių įsipareigojimų. Taip. Antras yra pietryčių Lietuvoje, čia gal labiau yra toliau, kas yra dirba su mokyklo ir mokyklos galėtų bendradarbiauti ir Kauno mokyklos taip pat susiradusios partnerius iš pietryčių Lietuvos, o pietryčių Lietuva tai yra Visaginas, Švenčionių rajonas, Trakų rajonas, Šalčininkų rajonas ir Vilniaus rajonas. Visas tas pakraštys ir galima tada daryti tų mokyklų bendrus projektus. Bet tam reikia pasirašyti jau tada bendradarbiavimo sutartį. Ir trečias prioritetas yra, tai čia visuomenės informavimo priemonėm, laikraščiam, žurnalam, radio laidom, televizijom, tiem, kurie nori skleisti žinią apie tautinės bendruomenės, apie jų veiklą, kultūrą ir taip toliau. Tai čia reikėtų, va jums tinka totoriam, teikti į 6-3 prioritetą. Ten bus irgi atskiris krepšelis suformuotas. Lietuvos totorių leidinys, aš turiu omenyje. Laikraštį. Laikraštį. Taip, laikraštį turiu omenyje. Kad jie teiktų ir po to viešintų informaciją. Tai va tokie yra 3 prioritetai. Tai kaip minėjau, jums yra svarbiausias pirmasis. Taip pat, kas gali teikti? Asociacijos, labdaros paramos fondai, viešosios įstaigos, fizinės manų. Žinot, nepriemamos paraiškos ir 18 metų biudžetinių, kad prasidėtų 18 ir pasibaigtų 18. Ir iš tikrųjų projekto pradžia yra finansuojamos išlaidos nuo tada, kada paskelbtas įsakymas jau čia yra atskirais atvejais, bet geriausia, kai sudaroma sutartis. Sutartis sudaryta, pinigai pervesti ir tada jau užskaitome visus kaštus. Sąskaitas faktūras, visas išlaidas ir viską. Apie finansinį dalį pakalbėsim atskirai.